Nes esantys kioskeliai nėra atidaryti, tai... Vau. Wow. Taigi, vat, būna ir tokie žiemos medžioklės ypatumai. Tuščiuose, turgaus plynuose. Padarysim gerbį mūsų dosniausiam komentatoriui ir jau dabar jums jau mūsų ne komentatorius, jau tokios hebras narys, draugs. Tai vat, Gintarai, darau unboxingą tavo dovanus ir štai liūdninksas pasisodinis. Nu, o, paslaps. Paslapsis dar. Ir vieną dalyką galiu išduoti, kad Gran Turismo 5 aš jau turėjau ir Gintaro dovanoj buvo Gran Turismo dar vienas 5, tai galvoju, tegul atitektų. Opa! Kuriam, nu, manau, turėtų patikti, aš nežinau, ar tu Gran Turismo mėgsti. Tai aš kad mėgsti. Nu, tai va, tai ne, man tai asmeniškai nostalgija nuo pirmo PlayStation laikų ir aš gerbėjęs. Aš kaip pamačiau, vėjau pirmus įkant PlayStation to Gran Turismo. Nu, tai, aš ir niekada neužmiršiu. Nu, aš nelabai te buvau kamacijų mašinų dar iš visą PlayStation. Nu, ten atrodo, tai tikrų... Kažkai yra... Visi ten šviesos atspindžiai. Nu. Tai po to nieks nebepradėjai. Antrodėlį dar geriau.
biškį gyvūnų biškį yra. Gėdus man. Aš tai su vankom savoje atrašiau tenais. O, agro, agro. nu, ūkininką, tai čia kaip ūkininkas suprantama. Gėdus irgi pavydėtų. Jo, o. Krisamės toliau kas, iškraunam agro. Gerybės, o jums iš karto po agro saldainuką. Dėkomu. Bet aš žiūriu, kad čia ir kai kas susijęs su žiauriu retro. Kap hebras pėjat, kas čia? Resident Evil 2. Aš kažkodėl ir taip galvoju. Ne, savo tikrai neatibėl savo. Nu ten galėtų būti koks nors. Nežinau. Gintara, jeigu tu čia, kaip mūsų jau spėjam, tu idėja čia, jeigu Resident Evil 2, tai aš tai pavadins pamišėliu. Daugiau aš niekaip negaliu pavadinti, bet aš tikiuosi, kad čia neteks man tais vadinti. Nu ką, jūs sakė perėjo, kam nereikia. Nu, bet tuns gyves tur Resident Evil eilę ant visų konsolių gražiai susitvarkys. Nu, pažiūrė mane. Jo. Ačiū Dievui, nesimat dar. Bet... Kažkas raudona turi. Kažkas raudona ir. Oho. My God. Man primaro. Gerai, aš nu ką. Aš ne. Aš ne... aš nežinau, kiek. Mes apakė. Nu. Aš būčiau labiau apakęs, jei nebūčiau irgi gavęs tam tikros dovanos. Nu, sakau, Gintaras tai siautėje. A, matot? Savo brangiausių žaidimą. Nu. Nu, Gintaras, tu esi pamišėlis. Bet aš nežinau, ką išreikšti dėkingumio dabar. Nu. Nu jo, vienas vertingiausių Nintendo šiam Gintaro žaidimu. Aš esu be žodžių, Gintarė, be žodžių. Būčiau žinojęs, kad jie Hebrantą aš tą atvažiuočiau man sveikinti ir kad čia bus kažkokie sveikinimai, aš būčiau pakviecijau bent jau kažką iš tų artimesnių draugų į gimtadienį, bet aš net nesitikėjau, čia buvo žiausiai ir grįžus. Tai vat, ačiū visiems jau. Ir tau, Gintar, ir Dario, ir Giedriau, kad atvažiavot, kad padarėt man tokį šokinį surprizą čia. Tiesa, dar dėžutėje sveikinimus nuo Gintar. Sveikinimus. Atrodo, nėra ką iš perskaityti. Taigi, paskaitysiu. Su gimtadieniu, Vytautai. Šiemet labai norėjau tave pasveikinti ir palinkėti didelės sėkmės gyvenime. Ir daug gražių akimirkų iš dalies dėl to, kad persikėlė į naujus mus. Ir tau kaip ir naujas gyvenimo etapas prasideda, tad ir dovana, pamaniau, kad gal visai nepamaišytų. Nežinau, gal filmuoji skaitydamas tai, ką parašiau. Orakulas Gintars yra. Tad šiame laiške gal ir neužsiminsiu, ką tau padovanoju. Nu, bet mes jau matėm Gintą. Įdomu tikrai būtų pamatyti tavo reakciją ir videos sugadinti iš pasakodamas viską nenoriu. Tik noriu pasakyti, kad nereikia sureikšninti šios dovanos. Jau padaryta. Jau Gintar, viskas buvo natūralu, žinok, čia aš net nežinau. Tai jos tikrai vertas namuose. Be to, man tikrai norisi padovanoti kažką, kas tau dar ir tikrai patiktų ir nuo širdžiai pradžiugintų. Nu, tai jau tikrai, Gintar. Mano motyvai labai paprasti, džiaugiuosi prisijungęs prie tokios bendruomenės kaip retromanai, čia labai šaunių žmonių sutikau ir be abejo daugiausiai tavo dėka, nu jau kur jau ne mano Gintar, nu jau kur jau ne mano. Tad tikrai linkiu didelės sėkmės, entuziazmo, organizuojant įvairiaus pobūdžio susitikimus, turnyrus, parodas. Linkiu, kad nauji namai būtų tik dar didesnių postumių daryti tai, ko tiki ir ką myli. Gintaras. Jo, Gintaras. Teisingi žodžiai. Nu, kad ir vėliausiai pastebėjau tą laiškelį, bet jis tik pastebėjom. Pirmiausiai puolėm ardyti duomenus, bet nelik nepastebės tas tavo tekstelis, tai ačiū ir už tai, Gintar, kad ir šiuo atžvilgiu net iš nepaminėjai savo dosniausiai tuo komentatoriaus. Dosniausiai komentatoriaus. Titulo. Jo, titulo, ne apleidai.
Nustabu, Ginta. Ačiū. Nu, diena. Nu, Vytautą. Viktorija, tu čia... Nu, tai aš irgi čia atvažiavo gerti. Konsolininką, tai aš ir nu pasidėjau. Čia jau tikrai konsolininką atvažiavo. Nu, nesvaru. O šitą, kad nesvaru kaip tau met, bet kad jūs met prisimintum to jaunystį, kad jūs met aš įdėlė būtų jaunystį. Aš nesvaru pavyzdžiai, kad turiu, kad aš nekart neišlau iš to jaunystį. Tai va, tai būk aptas Marija. Tas Marija? Ir dabar iš mūrėk pavalgyti. Ne. Operatorius? Taip, tai gautum bardeną nusiskusti ausiu. Jo. Čia Romanija Viktorija, jau pažįstama iš mūsų suvažiavimo video. Nu, mano broliaus panelė. O, Kęstas, žiūrėk. O, aš pataičiau. Tai gerumo, ką čia patik darėjai? Ne. Kur taip pasipirna? Na tai atrodo, kai tu mano esu. Aš tokius tik man, kad jis, žinai, Facebook'e nuotraukas imti savatę internete, bet kad tai padaryti realybėje. A, gerai, vyrus, davai, paim prasukti, bet tai visą, kad matytos žiūrė. 3D. Jau, pelna, kaip?